Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Gali pradėti? Edgarai, sveikinimai su pergalė. Įspūdinga pirma pusė, viena didžiausia sezono pergalių. Papasakok apie visas rungtynes, kaip tai pavyko galingai startuoti. Gerai žaidėm visi, kas buvo aikšteliai. Sėkmingai išpildėm trenerio užduotis, laikėmės plano, ką jau kalbėti apie fiziškumą ir tą momentumą, kurį nuo pat pirmų minučių susikūrėm, pridėdami dar daugiau spaudimo varžovams ir su tokia kova, su tokia agresija, su išpildymu geru, gerais procentais pirmoji pusėje arba pirmam kelny būtent pradžia, tai žinot, pasijungia ir arena ir, nu, paprasčiausiai kontrolė ne 100%, vėlgi buvo momentas antro kėlinio kažkoks tais, kad biškutį pametėm kelis kamuolius prie spaudimą, bet tai visiškai normalu, kai taip viskas gerai klostosi, varžovas kažką keičia, bando irgi prisitaikyti, gal kažkur šioks toks ir atsainumas ir atsipalaidavimas momentais, bet visiškai viskas normalu. Antroji pusė svarbiausia buvo neleisti duoti lengvų taškų, atkovoti kamuolių arba kažkokių tritaškių, kontroliuoti fiziškumą, tą, manau, puikiai padarėm ir kažkokio dalyko labai išskirti šiandien sunku, nes tikrai visi padarė tai, ką norėjo treneriai. Kaip tau patiko visos komandos gynyba? Aišku, į perimtų kamuolių statistiką nepatenka tie vadinamieji deflectionai, kai nukreipėt kamuolius ir taip toliau, bet atrodė nuo pat pradžių ta energija buvo milžiniška tiesiog redamas raumas. Taip, kaip ir sakiau, tikrai pasiruošėm, kažkur momentais ir parizikavom prie tų kažkurių gynybų, nes, žinot, Larkinas vis tiek momentais parodė savo klasę, tokie metimai po driblingo, tritaškiai, kiti žaidėjai labai pavojingi, prieš daug žaidėjų, kaip treneris ir minėjo prieš rungtynės, kad game changeriai yra tie vadinami, sakykim, tai prieš juos reikia visada būti arti, neduoti įsimes lengvai, neleisti pasijausti patogiai. Tai čia yra ne vienas žmogaus darbas, kuris yra prie kamuolio, bet yra 5 žaidėjų darbas aikštelėje, kurie turi padėti priimti sprendimus, taip pat irgi nuo kažkur pagalba dar kažkas. Šiandien 27 perdavimai, sezono rekordas, per 3 metus geriausias rezultatas, kaip dalymasis kamuolio atrodė paties akimis. Nu, šiandien atrodė, kad dar galėjo būti daugiau, nuo kiek dar prametėm laisvų metimų. Bet taip, nu, už kiekvieną, sakykime, epizodą tikrai kamuolys, jeigu kalbėjom, kad gynybą išpylėm, tai nupolime irgi tikrai daug situacijų susikūrėm ten, kur ir norėjom. Nuėjo kamuolys dažniausiai visada ten, kur ir turi nueiti, jeigu nepavyksta, sakykime, tos opcijos kažkokios, kur akcentuojamos, visada būdo tiesinys ir privertėm gintis iki paskutinių sekundžių efesą ir kamuolio judėjimas. Dalinimas jis tai tikrai šiandien mano buvo fantastinis. Kaip manai, kiek dar Eurolygos žodžių gali telti Dovydą Giedraičio kišenės? Matėm gynybą prieš Jonesą, prieš Panterį, dabar ir puikiai įsigynė prieš Larkiną. Kad Dovis tai jau įrodė turbūt, jau klausimų turbūt neturim kelti. Faktas, kad tos pagrindinius žaidėjus stumė Mandovio arba, sakykime, Narno. Dažniausiai džiaugiamės turėdami tokius žaidėjus, nu fantastinis darbas. Per visą salę spaudimas, kontaktas, momentais tikrai mes, kaip ir prieš tai sakiau, kad yra situacijų, kada turim ateit padėti ir šiandien ta pagalba buvo tikrai laiku ir vietoj ir kažkiek ir palengvinom pačiam Doviui tą gynybą. Ar Laurynas Birutis turi kažkokių asmeniškumų prieš Turkijos komandas, kad po 27 naudos vis renka, kai žaidžia prieš Penner ir Randolėtas? Jeigu tu klaus Biručio, ar maistas turkiškas nepatinka, ar dar kažkas, nežinau. Bet kažkokia jau kaip ir tradicija tampa, kad Laurynas sužaidžia gerai. Aplamai paskutiniu metu fantastinė forma Lauryno ir tik tai į priekį. Matot jo žaidimą kažką naujo prie šio trenerio? Flauteriai. Edgarai, dar kalbant apie Dovydą Giedraičio, truputį ūkiškai yra sakoma, kad na, pinigai mokami yra ne už gynybą, o už puolimą. Kaip man atrodo, Dovis gali savo karjerą pasistatyti ant tos geros gynybos, sakykime, Eurolygoje, ar ne, kažkokia kitoje komandoje nebūtinai Žalgirį? Tai yra ne vienas mano pavyzdys. Tai kai aukščiausio lygio komandose treneriai sako, mes norim turėti tokio stiliaus žaidėją, koks yra Arnas arba Dovis, kad gautų tam tikras užduotis rungtynių metu, pailsinti, sakykime, gynyboje tuos pagrindinius žmonės.
šiuo atveju kaip Kynanas, kad į Kynanų nereikėtų vargti gynyboje, nes varžovai vis tiek irgi jie nori atakuoti Kynaną, priversti jį dirbti gynyboje ir kad jis neturėtų tiek daug energijos polime, tai nu, faktas, kad galim. Dar atgrai kalbant apie truputį komandą, sakykime, jau praėjo be ko nepilnas mėnesis kestas su Andrė Trinkieri, kas per tą mėnesį jau pasimatė, pasijautė jums asmeniškai? Taip, nu, skiriasi nuo Kazio kažkiek tais tas braižas žaidimo, kaip ir normalu viskas. Daug detalių, kurias turim išpildyti, daug analizės, daug kalbėjimo, daug pokalbių, kad viskas būtų arti tobulumo. Tai tie dalykai kažkokie gal kitokie, daugiau rėmų, sakykim. Bet sunku pasakyti, nes šitas sausio mėnesis tai yra kažkas neįtikėtino. Nežinau, ar karjerų dar teko tokį sužaist, kai žaidėm berods. Jeigu imam dar penktadienio rungtynės su Panathinaikos, tai 3 dvigubos savaitės, beveik be treniruočių visą mėnesį. Pernat prie vietinio fronto, aiškėjo dėl Gargždų situaciją, kad bankrutuoja klubas, kaip jūs priėmė tą naujieną, kaip komanda priėmė? Ką, 2 rungtynėm bus mažiau, tai nereikės. Nežinau, ar būtų reikėjo, nereikės važiuoti, dėl to gerai, o pačiam lygos prestižui, manau, tikrai nepošė nieko. Tokie dalykai, o koks kitas žingsnis, tai nežinau, žiūrėti ateityje ir į klubo vidų, kad finansiškai būtų klubas stabilus, kad nebūtų skolų. Kiek girdim, arba, sakykime, medijoje yra tų dalykų, kad jau nuo pernai žaidėjai negavė atlyginimų, tai pradeda sezono eigoje pildosi žaidėjais, nu, supranta, tai nesmagu už kitus žaidėjus, kurie šiemet nukentės finansiškai ir galbūt ten negaus atlyginimo, tai taip tikrai negali būti ir ateitie to nesinorėtų, tai kaip ir matom, yra žaidėjų asociacija, kuri po truputį auga, tai tikiuosi, kad ateityje ir ši organizacija prisidės prie to, kad tokių dalykai nevyktų. Klausimas iš kitos operas, bet nemažai Eurolygos žaidėjų pasiryžę žais vasario langę, dalis jų dėl vienokių kitokių priežasčių nežais, pats vyresnis tėmės. Taip, šnekėjau su treneriu ir jeigu iki lango nieko nesitiks, tai greičiausiai pamatysit langę ir mane. Kiek pasilgęs esi pas rinkinės, kai jau keletą metų praėjo paskutinį žaidimą? Jeigu atvirai skaičiau Roko interviu Gedraičio ir pas mane panašios mintis, kaip ir pas jį. Kalbėjau su Roku irgi dėl to sprendimo, tai jisai pasakė, kad bus, tai sakau, mes pasikalbam tie, kurie bus ir norisi susitikti. Vėlgi praėjo keli metai, iki kol turėjau progą žaisti, kad ir su to pačiu Gedraičiu Roku. Galbūt ir gal vasaras turi sprendimą dalyvauti atrankoje olimpiadoje? Nu, vasara labai toli, tai kaip ir nei treneris, Kazys, nei kažkokį nei spaudimą, nei ką ten, nu, viskas kaip ir suprantam dar toli. Tai sunku labai kalbėti, nu, svarbiausia sveikata, jeigu sveikata gera, energijos. Tai sprendimo tokio 100% nėra kol kas, tą ir pasakiau treneriui, bet treneris kaip ir supranta, kad dabar pirmiausia langas yra. Cibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.